Sveiki, mėlyjei. Šiais įklaidoje kalbėsime apie paslaptinguosius Dzūkijos akmenis, apie jų ir mūsų mitologinę atmintį. Akmenys auga iš požemių, krenta iš dangaus, baltuoja laukose, pamiškėse, rymo prie kelių ir kapuose, puošia sodybas, gyvena savo gyvenimą su mumis ir po mūsų, saugodami atmintį, kurią užrašė žinia valdžiai, o skaito poetai. Liaudės išmintis sako, kad žmogus kantresnis už akmenį, bet atmintis akmenyje žymiai ilgesnė ir senesnė nei žmogaus gyvenimas žemėje. Ypatinga vieta pasaulio kultūroje užima akmuo ir jo panaudojimo galimybės. Akmuo buvo ir darbo įrankis, ir ginklas, net ir dievams. Todėl ir debesis straubliu prisisiurbdavo į padangės visokio dydžio akmenų, kad perkūnas galėtų šaudyti piktasias dvases velnius. Manyta, kad tik akmenys iš aukšto krisdami sukeldavo žaibus ir trenksmus. Įvairiausi akmenys, apipinti legendomis ir padavimais, išsibarstė po visą Dzūkijos kraštą. Nemunaitį supa įvairi gamta. Prie pat miestelio ošia Nemunaičio miškas. Pietuose jis susisiekė su Noškūnų mišku, o šiaurės rytuose su Gečialaukio šilu. Miškuose yra upelių, kurie ištekėję iš nedidelių šaltinių vėl dingsta po žeme. Čia daug pušinėlių ir beržynų, yra kemsynų ir krūmynų. Apie Nemunaičio gamtą yra net toks padavimas sudėtas. Seniai, kūrėjas vaikščiojo po pliką žemę ir sėjo. Kur pabėrė augmenijos sėklų, ten išaugo džiunglės. Kur pažėrė akmenys, ten kalnai didžiausi. Kur vandens papylė, ten jūros, marios ir vandenynai. Kol priejo mūsų kraštą, visko liko tiek mažai, kad negalima buvo sauja pasemti. Tada viską sumaišė ir barstė dviem pirštais. Todėl ir atsirado visko po truputį. Tarp pirštų pasitaikė vienas didelis akmuo. Jį pamėtėjo į pietų pusę. Nukrito jis miške, Nemunaičio apylinkėje, prie Vangelonių kaimo. Ir šiandien didžiuoju Dzūkijos akmeniu vadinamas. Į jį nekartą trenkė žaibas, todėl akmuo suskilęs. Šio riedulio matmenys išties įspūdingi, todėl neveltui jis vadinamas Dzūkijos puntuku. Įvairiausiamis legendomis apipintas ir Nemune stūksantis didžiulis akmuo, nuo seno kunigo akmeniu vadinamas. Yra tokia legenda, kad besimaudydamas kunigas nuskendo. Kita tikimybė, ta galbūt todėl kunigo, kad čia iki pat kranto prieidau, iš davos kunigo prieidau, buvo prieisi žemė. Čia matome, akmenyje iškalta, dar likęs, buvo įdėta skalė su dideliais skaičiais. Ir nuo 19 amžiaus pabaigos čia buvo matuojamas Nemuno vandens lygis. Matuodavo du kart dienoje, kiekvieną rytą ir kiekvieną vakarą, veždavo į Valšį, kada to laiko buvo Valžius, ir tada siūsdavo depešas į Alytų. Kada 30 metais Nemunaitį įkūrė paštą ir įvedė telefoną, tada rytais ir vakarais Alytaus melioracija iš tos hidrologiniai stočiai prisiūsdavo, perduodavo žinias, kiek vanduos pakilo, kiek skalė buvo didžiulė, kad ją nukranto laisvai galėjo matuoti. Matuojama buvo iki 1940 metų. Visa Liškiava yra apsupta įvairių padavimų, keistų atsitikimų, legendų. Viena jų pasakoja apie didžiulius raganos vokės sukrautus turtus, paslėptus Liškiavos piliakalnyje. Kad Liškiavos piliakalnyje yra paslėpti dideli turtai, tai žino visi. Sako, apie tai yra parašyta net mokytose knygose. Viena sykė ne per seniausiai buvo atvažiavusių du inžinierių ir vienas kunigas. Jie visi žiūrėjo kokion tai knygon ir matavo. Sako, sulik knygos norėjo nustatyti, kurioje vietoje yra tas kambarys po žeme, kur raganos vokė sukrauti turtai. Jie manė kasti, bet graitai metė. Sako, jiems prisisapnavo, kad raganos turtų vis tiek nepasieks, nes jie užkerėti, o jei ims giliau kasti, apaks ir nebematys. Pabijojo ir metė ieškoja. Įvairiais pasakojimais apipinti paslaptingieji Liškiavos akmenys. Viedzmos, raganos, jaučio pėdos akmuo. Tas akmuo jis nedidelis, kaip matom, mažiukas galima sakyti,
kai mes įpratom tuos riedulius didžiulius vadinti gamtos paminklais, tai čia jis yra mažas, bet jo svarba yra visai kitokia. Jis yra ne gamtos paminklas, o archeologijos paminklas, istorijos paminklas, kadangi tai jaučio pėda. Kadaise buvo suprasta kaip tam tikras ženklas, nors tai yra gamtinės kilmės be abejo, bet tai yra tam tikras ženklas, kaip ir velnio pėda, kaip ir ten dar kokie nors nepaaiškinti anais metais ženklai. Ir jis buvo šventas, kaip ir ąžuolas, kaip ir šventa ugnis. Va, ir jis buvo ant Alkakalnio viršūnės, čia kažkur tai. O tada, aišku, jį kažkas nurideno ir dabar jis laikomas kaip paminklas archeologijos savo vietoje. Va, ir primena būtent tą tokią gamtmeldišką mūsų epochą tokią, kuri buvo prieš krikščionybę. Ir yra vienas iš tokių ženklų, tokių įrodymų, kad tas tikėjimas nebuvo toks labai paprastas, toks primityvus, kaip kai kas dabar galvoja. Didelis apsamanojęs riedulys prie pat vieškelių iš Liškiavos į Žeimius, raganos akmeniu vadinamas, pagal legendą čia atsiradęs pamestas raganos vokės, norėjusios sutrukdyti Liškiavos pilies statybą. Ir kaip visada gaidys užgiedojo ir jį išmetė ir tas raganos akmuo čia ir pūpso prie Liškiavos Žeimių vieškelio, tas raganos akmuo. Žinom, kad ir Švendubrė yra velnio akmuo, irgi velnio neštas pamestas, tai lyg tai norėjo bažnyčią sudaužyti, tai čia tokių dalykų pilna visoje Lietuvoje ir jis yra kaip istorijos paminklas. Dar vienas yra Viedzimos akmuo, tai Karlono lauke, netoli Kreisos upelio. Tai visa Liškiava aplinkui yra tokių vat, apsupta tokių padavimų, tokių keistų atsitikimų. Todėl, kad senieji tie miesteliai tokio vietoje ir atsirasdavo, kur kažkas vis dėlto būdavo tokio neįtikėtino. Vilniaus Druskininkų kelio 70-ajame kilometre, kairėje jo pusėje, pušų prieglobstyje, stovi sena medinė bažnytėlė. Pasukus jos link smėlingų keliukų, akį patraukė akmuo aptvertas tvorelė. Tai nepaprastas akmuo, apipintas legendomis, davęs pavadinimą ir pačiam kaimui. Pasakojama, jog tai suakmenėjusi nuotaka. Tėvai norėjo savo jauną dukrą išleisti už turtingo senio. Tais laikais vaikai turėjo aklai klausyti tėvų. Nors ir nemylėdama jaunikio, jaunoji išvažiavusi bažnyčion. Važiuodama pradėjusi graudžiai raudoti. Geriau aš nelaimingą akmeniu pavirsiu, nei už senio tekėčiau. Tik ištarusi tuos žodžius, taip ir pavirtusi akmeniu. Piramidės formos akmuotės bažnytėlė primena merginos figūrą. Seniau vietiniai dzūkai gerbiantis legendą, akmenį per šventės puošdavo merginos drabužiais, pasiguosti čia ateidavo aplinkinių kaimų mergelės. Matyti ir kaimas pavadintas nuo to akmens. Šis legendinis akmuo įkvėpė Vincą Krėvę parašyti pavadinimą Užkeikta merga. Anot kitų legendų, tai suakmenėjęs žaltys, kuris pastojęs kelią vienuolėms, ėjusiems krikštyti gamtmeldžių lietuvių. Žurnalistas Algimantas Černiauskas, dirbantis Dzūkijos nacionalinio parko Merkinės lankytojų centro vedėjų, tikina, jog akmenys nuo pačių seniausių laikų susiję su informacijos perdavimu. Ir žmonės jau tūkstančius metų domina būtent tai, kaip jie gali perduoti savo dienos įspūdžius, savo artimiesiams, savo gentainėm ir taip toliau. Ir tuos ženklus, savo įspūdžius, savo patirtis, jie paišė smėlyje, bet tai vėjas papučia, lietus nulyja ir ta informacija, kuri yra įrėžta smėlyje, išnyksta. Žmogus tą informaciją bandė perduoti
molio lentelės išdegdavo, tas molio lentelės, iš molio lentelių buvo kūrimas iš tiesų bibliotekos, beržo tošyje, medyje. Tačiau tūkstančiams metų bėgant paaiškėjo, kad pats yra toksai efektyviausias ir ilgamžiškiausias informacijos perdavimo būdas, tai yra informacija, kuri yra įrėžta akmenyje. Nes jeigu mes prisiminsime garsų į rozetės akmenį, kuriame buvo užšifruota įvairios kalbos, tai jeigu nebūtų rastas garsus iš rozetės akmuo, kuriame buvo šita informacija sukaupta, mes iki šių dienų nesugebėtumėm iššifruoti Egipto hieroglifo. Įdomu tai, jog ne vien pavieniai akmenys, o ištisos jų sistemos saugojo ir tebe saugo informaciją – žmogaus paliktus ženklus. Ir akmenų sistemas, jeigu prisiminsime Egipto piramidės, ar tai Karnako megalito alėjas, ar Maču Pikčių Peru, kur dabar daugelis lietuvaičių nuvažiuoja ir stebiasi tų Peru indėnų sugebėjimų sukurti vieną iš įdomiausių šventyklų, kur yra sukurta savotiška observatorija, tai nereikia galvoti, kad mūsų tie senieji baltų žiniai, jie buvo, tai buvo tik senoje mūsų tikėjimo saugotai. Paprastai mano, ypač mano karto žmonės, įsivaizduoja, kad tie baltų žiniai, tai buvo tokie baltaplaukiai, baltabarždžiai, seneliai tokiom ilgom, baltom barzdom, ilgais plaukais, kurie grojo kankliam, kurių galbūt tuo metu net nebuvo. Ir štai aplink kažkur tai degė laužas, aplink tą laužą šoko vaidilutės baltais rubeliais, rūto vainikėlėmis, vainikėlis ant galvų. Tai galbūt apeigos ir buvo panašios. Šventa ugnis, vaidylos, vaidylės, taip tačiau ir taip toliau. Tačiau yra buvo kitas labai svarbus dalykas, tai mūsų žinių paskirtis. Tai buvo informacijos perdavimas. Juk jeigu mes turim padėkoti tam senajam baltų tikėjimui, kuris stengiasi išsaugoti miškus. 1993 metais Lietuvos paleoastronomų draugija surengė ekspediciją, kurios tikslas – tyrinėti kairiajame Nemuno krante netoli Merkinės tiltos tūkstančius paslaptinguosius Jonionių akmenis. Spėjama, jog jie sudaro mėnulio kalendorių, kurio centrinė dalis – astronominis Saulės laikrodis – išliko iki mūsų dienų. Ši paleoastronominė stebikla galėjo būti pagoniškosios Lietuvos žinių šventyklos dalis, susijusi su mūsų protėvių gamtos ciklų stebėjimų patirtimi. Be to, šie akmenys stūkso prie upės žemutinėje Nemuno terasoje. Pirmieji gyventojai šioje vietoje įsikūrė 9-ajame tūkstantmetyje prieš Kristų ir gyveno iki ankstyvojo bei senojo geležies amžiaus. Paleoastronominėse stebyklose paprastai fiksuojama saulės laida ar tekėjimas žiemos bei vasaros saulėgrįžų rudens bei pavasario lygiadienių metu, taip pat mėnulio kraštutiniai azimutai. Jeigu mes kalbėtume apie astronomus, tai astronomai paprastai kalba apie žvaigždės, kurios yra danguje. Ten aiškina, ten grįžulą, tai ten paukščių takas, tai toliau. Va, paleoastronomai ieško dangaus kūnų ženklų žemėje. Ir jeigu paleoastronomas yra labai stiprus savas ir tie žinovas, prie didelio kokio nors akmenų lauko, jisai gali skirti tam tikrą plotą ir pasakyti, štai tas žvaigždynas atspindi vieną ar kitą žvaigždynų padėtį žemėje akmenų pavidalu ir gali mus šiek tiek suvežioti savo argumentais. Tačiau čia šita vieta truputėlį kitokia, nes kadangi jeigu paimtume mes centrinį akmenį, kuris yra man tiesiai už nugaros, štai yra toksai didelis, maždaug pusantro kubo dydžio akmuo, juodas, gaila, kad ne bazaltas, tai yra granito gneisas, tačiau stovint prie to akmens mes galime išvelgti tam tikros sistemos kontūrus. Etnologas Libertas Klimka pateikė Jonionių akmenių schemą, teigdamas, kad sistemą sudaro dvi akmenų grupės – didysis ratas ir mažasis. Didžiajame rate, astronominėme Saulės laikrodyje, akmenys seka metinė Saulės kelionė dangaus skliautu, o mažajame turėjo atsispindėti mėnulio kraštiniai azimutai. Libertas Klimka teitė, kad jeigu mes paimtume nuo to centrinio akmenų štai tą į kairiąją pusę, tai tie akmenys rodo Saulės tekėjimo vietą horizonte ilgiausios dienos rytą. Štai čia, kaip aš sėdžiu dabar tiesiai prieš mane, tai yra du kartus diena susilygina su naktimi ir štai čia dešinėje tai yra kalėdų štai kryptis. Ir ta Libertas Klimka teigia, dar nematęs trijų akmenų, kuriuos man pavyko surasti po kelių metų. Jie tie trys akmenų, kai buvo pasislėpę po samanomis, po
spygliais, po įvairiomis šiukšlėmis ir kai tie akmenys atsidengė, mes pamatėme griežtą akmenų trikampį. Ir štai kyla klausimas, kad ko gero vis dėlto ledynas, kuris atslinko į Merkinėje prieš 10 tūkstančių metų, nesugeba kurti trikampį. Trikampis tai vis dėlto yra žmogaus rankų kūrinys. Gaila, kad apie šiuos akmenys neišliko jokių pasakojimų bei legendų. Žmogaus atmintis trumpesnė nei saulės blyksnis ant ežero bangos. Jonas Kibildis, vaikystėje gyvenęs netoliese esančioje sodyboje, pasakojo, kad 1958-aisiais Nemuno potvinio metu vanduo taip pakilo, kad didysis akmuo virš vandens buvo iškilęs per sprindį. Praėjus 40 metų liko tik vienas liudininkas. Skeptikai, kurie sako, kad čia ko gero vis dėlto yra ledyno palikimas ir neišliko jokių tokių, na, nei rašytinių padavimų, nei iš kartos į karto perduodami žodžius, tokių padavimų nėra išlikę. Tai galima truputėlį su jais ginčiais, kadangi Stonehenge'as vienas iš garsiausių paminklų pasaulyje, Anglijoje, kuris sukurtas buvo prieš 4000 metų ir keltų druidai įkūrė 1500 metų, sunku įsivaizduoti. To Stonehenge'o kūrimas truko 1500 metų. Tai ten irgi nėra jokio archeologinio sluoksnio. Taip ir čia, jeigu paimtume Jonionio akmenų aplinką, mes nesurasime jokio archeologinio sluoksnio. Tačiau prie Stonehenge'o labai daug yra apylinkėse akmens amžių stovyklų. Taip ir čia, jeigu paimtume mes Merkinėje, tai Merkinėje pirmieji gyventojai įsikūrė 10 tūkstančių metų prieš mūsų erą. Štai ir čia nepaprastai daug yra akmens ir vėlesnių amžiaus gyvenviečių pėdsako. Akmenų sistema patraukė daugelio tyrinėtojų dėmesį ir 2001 metais Joninių akmenys buvo įrašyti į vietinės reikšmės nekilnojamųjų kultūros vertybių registrą. Iš tikrųjų, Merkinė, kaip minėjau, yra viena iš seniausiai apgyvendytų žmonių gyvenviečių ir tas trikampis kelia įtarimą, kad vis dėlto tai yra žmogaus rankų kūrinys. Jeigu mes paimtumėm tą tokią žodinį perdavimą, kas sako, nėra legendų, tai jeigu mes paimtumėm tą kryptimį, kurie eina Joninių rytą link Baltojo kalno, jeigu mes paklaustumėm dabartinio jaunimo, kaip kokius pavadinimą žinote to kalno, į kurį nukreipęs yra šitas vektorius, tai jie įvardintų, kad tai yra meilės kalnas. Meilės kalnas, meilės, kuri trumpa trumpiau negu naktį trunka. O tik nes vienas žmogus man kalbėjo apie tai, kad tas kalnas turėjo ir pavadinimą Bialagūra. Bialagūra, lenkų kalboje išvertus lietuvių kalbą, tai reiškia baltasis kalnas. Ir dar vienas pavadinimą aš girdėjau, tai Jasnagūra. O štai Jasnagūra, tai yra daugiau susijęs su aiškumu, su skaistumu, su kažkokio tai žinojimu. Tai jau neišversi į baltą kalną. Taip kad vienas iš vektorių būtent rodo štai tą kryptimį. Taip kad aš priklausau tai žmonių kategorijai, kuris sako, kad vis dėlto ši sistema yra žmogaus rankų kūrinys. Kadangi senovėje žmogui nebuvo taip svarbu, ten prasidėjo 5 valanda, 6 valanda ryto patekėjo saulė, prasidėjo darbo diena. Jam nepaprastai buvo svarbu metų kaita. Ir šis astronominis saulės laikrodis būtent rodo metų kaitą, kada galima ir kada reikia ruoštis žiemos sezonui, medžiokliai ar žemdirbystės sezonui. Paslaptingieji Dzūkijos akmenys apipinti legendomis, pasakojimais, dainomis. Kaip sakė Dzūkijos krašto poetas Antanas Kalnavičius, ne akmenis guli, laukia po šermukšniais, mūsų širdis, gerąja žeme, apviniotos. Iš tikrųjų, akmenis kalba įvairiais būdais, savo dydžiu, savo spalvomis. Dažnai mes paprasčiausiai nemokame persitos informacijos. Ta informacija buvo užšifruota mitologijoje, padavimuose, pasakos ir taip toliau. Jeigu mes pamatytumėm kur nors akmenį tokiais baltais kvarco gobeliukais, tai mes dabar jau nebemokame kurti nei tų galų galę legendų, nei pasako ir taip toliau. O senovėje žmonės buvo nepaprastai kūrybingi. Ir matydami tokį akmenį, jie sakydavo, kad tai Kristus, kai verkia, tai jo ašaros suakmenėja, taip štai ir blizga štai. Arba pamatė kažkur tai akmenys raudonais taškeliais, labai gražiais nusakstytas akmenuką, sako, kad tai Marija, kai bėgo, nusimušė pėdą. Vien Dzūkijos krašte skaičiuojama kelios dešimtis akmenų įtrauktų į įvairius saugotinus sąrašus. Mokslininkai prieš keletą metų sakė, kad Lietuvoje aplamai yra apie 300 tokių saugotinų ir minėtinų globotinų akmenų, o Vykintas Vaitkevičius, istorijos mokslo daktaras, teigia, kad jų yra 500, tas pats ir Dzūkijos krašte.
Jeigu mes pažiūrėsime į sąrašus saugomų akmenų, tai pamatysime, kad yra įtraukta į tuos įvairius sąrašus, yra įtraukta 18, tačiau tų akmenų yra žymiai daugiau. Ta pati matysite galų galę ir siemai ir taip toliau. Tačiau ne visus akmenis galime pamatyti, jeigu paimsime, mes yra įtraukta į hidrografinius gamtos objektus dvi rėvos, kurios yra Dzūkijoje. Jos yra paskelbtos saugotinais paminklais, štai viena iš jų yra netoli štai mūsų šitų Janionių akmenų, tai yra Siuvėjo rėva, tačiau mes jokių būdų jos nepamatysime. Mes galime ją tiesiog pajusti. Jeigu truputėlį ir nukritęs Nemuno tekėjai vanduo, tada mes eidami pro krantu išgirsime tokį, na, tokį šniokštimą ar tai riaumojimą, tai galime žinoti, kad tai rėva. Ar netoli Panemunės kaimo yra viena iš įspūdingiausių rėvų, kuri irgi matoma tik mes nusekus Nemunai, tai yra Velnio rėva. Tai kai ten Velnė sugalvoja per Nemuną pastatyti tiltą akmeninį ir pasišaukė kitą visą pulką Velnių, tempia akmenis, tačiau gaidžiam, na, daugiausiai gaidžiai sugėdojas, trukdo raganam, laumėm savo piktus darbus ir ta rėva, tas tiltas liko nebaigtas. Tačiau ta rėva yra įspūdinga, jinai beveik yra tai maždaug arti 70 metrų ilgio ir kas labai keista, ne skersai Nemuną, o truputį įstrižai. Tokių rėvų yra daug, tačiau paminklas yra paskelbtas dvi. Butrimoniškė Danutė Senutienė išskaldytų akmenų gabaliukų lipina labai gražius, preciziškai tikslius, ramių, pastelinių spalvų paveikslus. Nes pasak menininkės, tokie yra Lietuvos akmenys – pilki ar pilkšvi, rausvi, blyškiai baltoki ir tik jos moteris pasirinka savo kūrybai. Nu, tą kūrybinį kelią pradėjau labai jau senokai, gimus sūnui, tai prieš 20 metų. Teko mokytis miškų technikume, apželdinimo specialybėje, buhalterinę apskaitą, bet reiškia su metai suvokė, kad vis ne tavo ir ne tavo. Ir pradedi galvoti, savęs ieškoti, kas gyvenime yra svarbiausia ir suvokė, kad va, tie dvasiniai dalykai, tie emociniai išgyvenimai. Ir pradedi ieškoti. Nu ir beieškant, tuo labiau, kad vaikystėje visada su žeme teko draugauti, tėvai dirbo žemę, iš paskos bėgiodavau, klausydavau liaudies dainų dzūkiškų. Suvokiau, kad ko gero va, tas akmuo gulintis pilkas ant kelio va, ir yra mano draugas. Dauguma dzūkės paveikslų – Lietuvos didžiųjų kunigaikščių veidai, rūpintojėliai. Galima atpažinti Butrimonių miestelio senuosius pastatus. Lyriškai ir svajingai nuteikia abstrakčiomis temomis sukurti paveikslai. Kiekvienas kūrinys Danutė mena džiugias ir sunkias gyvenimo akimirkas, kada moteris nusiraminimo tvirtybė semdavosi, kurdama arba akmenims patikėdavo pačias gražiausias ir šviesiausias svajas. Danutės rankose atsidūręs akmuo pradeda pulsuoti šilumą, tarsi atgyja virsdamas subtiliais meno kūriniais. Iš tikrųjų, dažniausiai taip kaip užmetė akį, tai yra daugiau gal pilkas tokis akmuo. Rudas, bet daug ieškoti nereikia. Aš tai, nu kaip, dirbu pati žemę, kažkur eini keliu, stebi gamtą, ką aš labai mėgstu, nes gamta jinai, man tai labai daugas. Ir atrandu savaime, jisai tas akmenėlis prieina prie tavį. Tau tik reikia jį pasiimti, įdėti į kišenį ir parsinešti. Kiek nors pažįstantiems Danutę ir pirmą kartą atvykusiems pasigerėti ir pirkti jos paveikslų, labai smalsu pamatyti, kaip ši trapi liekna moteris akmenis trupina. Geležinkelio bėgio gabalėlis guli kieme, ten padidamas akmenukas, o dideliu plaktuku jį suskaldo pati Danutė. Paveikslams kurti reikia ir didesnių ir labai smulkių gabalėlių, šviesesnių bei tamsesnių spalvų akmenų. Taigi trupiniai ir yra ta medžiaga, iš kurios gimsta reto subtilumo bei originalumo paveikslai, tik jų eskizus menininkė pirmiausia labai rūpestingai nupiešė. Nemažai lietuvišką dvasę alsuojančių gimtinę tėvų namus primenančių paveikslų iškeliauja į užsienį, į ten gyvenančių tautiečių namus. Akmenėliai mūsų gražus ir apvalus ir visokių spalvų, visokiausi, reiškia. Tik juos reikia labai mylėti. Pasirodo, jei ir akmeną labai mylė, jisai pradeda kalbėti. Ne tik žmogus moka kalbėti, reiškia ir akmuo pradeda kalbėti. Prakalbinti akmenį, o galbūt tiksliau susidraugauti su juo ir netgi gyventi drauge, alitiškiui Stasiui Beškiui ir jo šeimynai neatsiejama gyvenimo būdo dalis. Kai gyvenau daugiau aukštį, labai
Nors tada jau meilė akmenims buvo, bet neturėjau kuriuos dėti ar puoselėti ar pastatyti kažkur tai. Bet jau kai pradėjau statyti namą ir jau pradėjau tada rinktos akmenys visus iš visur ir vežti, nes man jie labai patiko. Jų spalvingumas, jų tas šiluma, tų akmenų, tas grožis tokis ir dėl to ir pririnkau jų prie savo sodybos. Įdomi akmenų grupė puošia Stasio ir Nijolės Berškių sodybą. Kiekvienas akmuo liudyje nepaprastą gamtos kūrybiškumą ir jėgą. Net ir taisyklingas kryžiaus piešinys ant akmens, rausvo granito siūlė, pranašiškai įsprausta į akmens rutulį daugiau nei prieš milijardą metų, ne žmogaus kūrinys. Mistiškai atrodo ir dailininko galva, pasak šeimininkų panaši į jų kaimyną. Aš sodyboje vežu tik tai tą, ką gamta padaro, ne kas yra, nu, kaip pasakyti, suskaldyta tenai, arba padaryta, ar iškalta. Yra gamtos išražyta, tie akmenys gamta ką duoda, kaip padaro juos tos akmenys, juos įstumia iš žemės, o tokius akmenys aš ir renku juos ir vežu pas save. Akmenys įspūdingiausia, tai yra mano, kai jie primena gyvūnus, žmonės, pavyzdžiui, tai yra ožiuko galvytė, yra skaityt tokio, nu, žmogaus galva, kur ta nedidelė visai prie girnų, tai yra galiūno, pavyzdžiui, kaip galim pasakyti Vytautas ar didysis ar kunigaikštis kažkurios, tai tokia rūstusis toks, rūstus labai veidas, jo yra kaimyno mano, parsivežiau tada galvą irgi, ir su kepure, su visko, jis aš pastačiau, jis pats pasakė, sako, čia aš. Pasak Nijolės Berškienės, pažinti, pamilti akmenį, jį išmokusi iš savo vyro. Pirmuosius akmenis gal ir aš nelabai mokėjau pažinti, bet kada jisai parsivežė ir taip džiaugiasi, kai mažas vaikas žaisleliu, ir aš susikrėčiau tuo pačiu. Ir tada iš tikrųjų, jis mato vieną, aš matau kitą. Ir abudu randam tokį kompromisą ir iš tikrųjų, paskui sako, gerai, tu teisi, sako, iš tikrųjų, sako, aš matau irgi tą, ką ir tu matai, o aš matau tą, ką tu matai. Ir daug pat yra žmonių, kad ai, jūs čia renkat akmenis, kad jie čia akmuo yra akmuo. Bet sakom, jūs pasižiūrėkit, ką jūs matot akmenį, nieko, sako, nematom. Bet sakau, atidžiau pažiūrėkit, va čia va, yra kažkokia tai gyvatė, čia va yra kažkokis žaibas, čia yra kažkokias tai figūra, forma. Ir iš tikrųjų tada sako, ale tikrai. Ir yra va, mūsų pažįstamų tarpę, kurie pamilo irgi ir pradėjo rinkti ir matyti tuos akmenis, iš tikrųjų jų grožį matyti. Į Stasio ir Nijolės Berškių sodybą akmenis atkeliavė ne tik iš Lietuvos, bet ir iš pačių tolimiausių kraštų. Tolimiausi kraštai tai buvo Ispanija, iš Portugalija. Paskutiniai vežimai yra iš tos Norvegijos parvežta. Norvegijoje labai didelė akmenys yra, Airijoje labai gražus akmenys, bet tik tai jie nugalėjo prasivežti nedidelius, nes didesni dar gražesni, spalvingesni yra, net iki 5 spalvų derinys eina akmenų, bet juos, nu kaip pasakyti, neinsidėsi, neparsiveši. Tai vat, labai, labai viso pasaulio šalys yra daug akmenų. Kiekvieną dieną eini pro juos ir kiekvieną dieną matai juos gal net ir kitokius. Vieną dieną tu pagal nuotaiką, vieną kartą jie gal būna ir šalti ir nemalonūs, o kitą kartą būna tokie skleidžiantys kažkokią tai ir energiją, kad tu prieini, paglostai jį, pasidžiaugi, kad vat, mes tave ten radom, mes tave parvežėm, mes mūsų gamtą puošė. Šiandieną tiek. Dėkui, kad šį pusvalandį buvote drauge su mumis. Susitiksime kitą kartą tuo pačiu metu.